Manau, kad po šios laidos skeptikai turėtų pakeisti savo nuomonę. Labas vakaras. Ko čia žvengi? O tai juokiasime. Padusau. Varyt toliau? Nu, grįžtam atgal. Kas ten juokinga? Labas vakaras. Pranešu gerbiamiems Druskininkų regiono televizijos žiūrovams, kad kriminalinių įvykių apžvalgos šiandien nebus. Gerai, gerai. Ir iš viso išjunkite televizorius arba perjunkite LTV, ten vyksta futbolas. Tą mes visi dabar ir darysime. Tai yra, žiūrėsim futbolo varžybas. Ku? Futbolo varžybas. Dievas yra, aleliuja. Didelės aborigenų klajoklių genties, tačiau nesitikėjo, kad kelionė truks taip ilgai. Ką man daryti su tuo angelu? Gerai, aš likiau. Brrr. Kur likė? Ant stogo? Nerealiai smagu, vadybančiai. Su tom virvutėm pažaist. Sasis. Vat, sasis. Sasiskomis norėjau pasakyti. Pagal kurią visiems vaikams mokamos 2 litų mėnesinės išmokas. Per vieną dieną tapti cirko artistu. Juokitės. Juokiasi tas, kas juokiasi paskutinis. Nenulaiko iš balo plaukai, tai sūri patirtis užgesino jų spalvą. Nors vasara eina į pabaigą, tačiau kultūrinių renginių artimiausiomis dienomis daugis kinimas. Žvaigždėčių atsirado. Karočia atėrį visą suvalgį. Manau, kad po šios laidos skeptikai turėtų pakeisti savo nuomonę. Kuri čia yra kuri? Tikrai žinau, kad Druskininkiečiai keliauja žymiai toliau ir įdomiau. Aš pirmą kartą atvažiavau čia pastovėt ir manau, kad genietinai neblogai man čia sekasi. Žiūrėsim, kaip bus toliau. Trasa patinka, gera. Yra kur vat prisėst, atsipūst. O kaip išmokti šiems stovėt? Žinių laida. Kolega pastebėjo. Žinių laida. Ačiū už pastebėjimą. Labas vakaras, jūsų dėmesį sporto naujienos. Teniso klubo komanda. Rezultatu 91-82 įveikė ugnegesių komandą. Dėkojame visiems pirmadienio vakarais buvusiems drauge su mumis. Paskutinės DRT žinios. Dėkojame žiūrėjusiems mūsų laidą šiandien ir visus 7 metus, kai buvome drauge su jumis. Ateinančių naujųjų metų proga jūs sveikina visas DRT kolektyvas. Būkite laimingi, pasaulyje niekas nestovi vietoje. Senus dalykus keičia nauji, taigi, manau, mes dar pasimatysime.